Kauno rajono akademijos Ugnės Karvelės gimnazija įsikūrusi Kauno rajone, 7 km į vakarus nuo Kauno miesto, kairiajame Nemuno krante. Botaninio zoologinio Kamšos draustinio teritorijoje. Ji priklauso akademijos seniūnijai. 2001 metais baigta 4-ojo aukšto statyba, įkurta 16 naujų kabinetų. 3-oji sporto salė, rekonstruota mokyklos biblioteka, valgykla. 2005 metais balandžio mėnesį mokyklai suteiktas akademijos Ugnės Karvelės gimnazijos vardas. Mūsų mokyklos herbe yra pavaizduotas ąžuolas. Tai neatsitiktinai. Storas, tvirtas, šakotas ąžuolas, kas rudenį pribarstantis daugybę gilių, auga mokyklos kieme. Iš lietuvių mitologijos atėjęs ąžuolo simbolis – tai tvirtybė, jėga, ištvermė. Jo šakos stiebėsi į saulę, tiesos šilumos nešėja. Šaknys skverbiasi į žemę, tai mūsų praeitis, istorija, pamatas, ant kurios statomas tautos rūmas. Taigi po šiuo ąžuolu rengiama rugsėjo 1-oji, taip pat baigimo šventė, kurią ir pavadinome ąžuolo švente. O dabar užeikime į mūsų gimnazijos muziejų. Čia matome Karvelių dvarą, kurį sudarė Alfonsas Bunkus. Čia matote pačią Ugnę Karvelę. Kelios nuotraukos šios asmeninio gyvenimo. Čia Ugnės Karvelės tapybinis portretas. Čia daugiau apie Ugnės Karvelės darbo metus, ką jinai yra pasiekusi, nusipelniusi Lietuvai. Kaip žinome, ji buvo UNESCO organizacijos atstovė Lietuvoje ir jos dėka buvo įtraukti objektai į UNESCO paveldo sąrašą. Čia matote įvairiausias padėkas, diplomus, kur yra nusipelniusieji mūsų gimnazijos mokiniai. Čia daug apdovanojimų ir daugiausiai yra sportininkų. Nebūk kazlėkas, klevo lapas ar čioverelis, jie tarsi mama, bet prieš tėvą nepapūs. Mylėk medžius ir žvėrus, ale būkit vėl. Dabar esame dailės ir keramikos studijoje, kurioje vaikai po pamokų kuria įvairiausius darbus ir leidžia laisvalaikį. Labiau nei viskas tu manai, tačiau ne tavo. Sakyk, ko nori ir kam duodi chorų tu. Mergas bernus ratavok. Nebūk kazlėkas, klevo lapas ar čioverelis. Taigi, direktoriau, sakykite, ko mūsų mokykla yra ypatinga ir ko mes galėtume pasidžiaugti? Ko mes galėtume pasidžiaugti, mūsų mokykla pirmiausia yra ypatinga tuo, kad mes turime nuostabiai gerus mokinius, puikius rėmėjus mūsų bendruomenės tėvus ir gerą darbingą mokytojų kolektyvą. Visų pirma, gimnazija ypatinga labai šauniais jaunais žmonėmis. Manau, kad įvairiais pasiekimais tiek sporto, tiek menų, tiek žinių srityje. Ypatinga tuo, kad aš čia dirbu. Mūsų mokykla ypatinga tuo, kad turi ypatingą ąžuolą šalia ir tos šaknys gyvybės persiduoda ir visiems mums mokiniams. Supančia gamta, pažiūrėkite per langą, kaip gražu žydi, žalia, viskas gražu. Puikiais mokiniais, puikiais mokytojais. Ir trumpai apibūdinkite mūsų mokinius keliais būdvardžiais. Aktyvus, gražūs, protingi, dažniausiai būna ir labai draugiški. Šaunūs, linksmi, pareigingi,
darbštus, gerai besimokantis, Aktyvus. Aktyvus. 3 būdvardžiai. kūrybiški, draugiški, žingeidus, puikus. Nu, yra visokių mokinių, taip, visų girti negalima, taip, yra prasmų, bet pakankamai, taip, įmas apkamai, tai yra gan šaunūs mokiniai. Geri, gražūs, aš tikiuosi, kad iš jų išaugs visai normalūs vaikučiai pabiručiai. Ir dabar gal galite sugiedoti bent vieną mokyklos himno posmelį? Mote, ar galite sugiedoti jūsų mokyklos himną bent vieną posmelį? Ne, visai dėduot nemoku. Ir dainuot nemoku, to nėra. Mokyklos himną bent vieną stulpelį? O tu čia piktai ar kaip čia padarė, aš nesuprantu. Ką žinau? Gal galite sugiedoti arba padeklamuoti mokyklos himną bent vieną stulpelį? Aš moku jį visą, bet dabar labai skaubu direktoriui. Ir gal galite sugiedoti bent vieną himno posmelį? Ko? Lietuvos? Mokyklos. Negaliu. Užsiėmus dabar bėgsiu į pamoką.